Labą dieną visiems. Ministrė, sakykit, ar išgirdot konkrečių priekaištų dėl savo galbūt pavaduotojų arba dėl vieno iš jų ir ką ketinate daryti? Pirmiausia, turi būti užtikrintas skaidrumas, antras dalykas yra kompetencija, jie ir bus užtikrinti. Sakykit, ar jūs išgirdot pono Juocevičiaus jūsų bendrapartiečio pavardę ir ar jisai galės toliau dirbti, jeigu jūs toliau dirbti? Aš dar kartą noriu pasakyti, kad bus užtikrinti visi skaidrumo ir kompetencijos klausimai. Ir jie bus iškelti visiems dabar dirbantiems viceministrams. Paklausiu, Andriau, ar bus pasikeitimų jūsų komandoje? Darysime analizę ir darysime sprendimus. Ar konkrečiai dėl Juocevičiaus buvo kažkokius... Aš dar kartą noriu pasakyti. Analizuosime ir po to darysime sprendimus. Priekaištas buvo ir dėl naujo valstybės tarnybos įstatymo rengiamo, kuris jau yra pateiktas Seime. Sakykite, ar jūs matote kažkokių pastabų dėl to, kad iš tiesų nelieka konkursų ir trūksta skaidrumo? Aš norėčiau pasakyti, kad tos intencijos, pagal kurias buvo paruoštas projektas, mes kalbam tik apie projektą, kadangi vidaus reikalų ministras yra atsakingas už pateikimą vyriausybei, tokio įstatymo projekto, koks yra parengtas, tikrai nebus. Bus viskas padaryta skaidriai, kad būtų visą laiką įmanoma priimti naujų žmonės, kurie turi kompetenciją ir kvalifikaciją, o taip pat, kad būtų užtikrintas ir skaidrumas, ir konkursuose, kaip dabar yra padaryta su pirminiu priėmimu, tai yra organizuojama valstybės tarnybos departamente, kad nebeliktų tai, kas vadinosi telefoninė teisė. Jos jau šiandien dienai nėra, lygiai tas pats apie tą, ką jūs klausėte apie aukštesnę tarnybą. Jokių išimčių nebus nieko. O kokia forma jūs analizuosite tą informaciją, kurią dabar išgirdote? Normalia forma, įvertindamas kompetenciją, kvalifikaciją ir skaidrumą. Ar atliksite tarnybinį patikrinimą, kurio nors savo? Aš jo neturiu daryti, nes kažkada jis buvo darytas visiems, kurie atėjo dirbti man tapus ministru. O šiaip jūs palaikote idėją dėl rotacijos vadovų, tarp imigracijos departamento prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento, kur metų metus nesikeičia vadovų? Aš norėčiau pasakyti, kad ministras privalo vykdyti visas įstatyminės ir poįstatyminės reiškia tai, kas yra įstatymuose ir poįstatyminėse aktuose, kiekvienu konkrečiu atveju yra vis kitoks variantas. Yra nustatyta kadencijų laikas, mano nuomonė, kad reikia sudaryti perspektyviems jaunesniems vadovams, kad jie galėtų dalyvauti konkursuose ir rodyti savo kompetenciją ir tapti bet kurios institucijos vadovais. Rotacija yra teigiamas dalykas ir jūs labai puikiai žinote, kad mes tai išbandėme policijoje ir praktiškai šį rudenį baigėme surotuoti visus rajonų policijos komisarus. Lygiai taip pat, kaip surotavome apskričių vyriausius komisarus. Lygiai taip pat, kaip atsitiko su kriminalinės policijos šefu. Tie, kurie yra neskaidrus, jie turi palikti tarnybą. Tai ministrė apie vieną viceministrą kalbėjote apie du? Gerbiamoji mano, aš kalbu apie visą komandą. Aš dar kartą noriu pakartoti, kad ji tikrai bus skaidri, kompetentinga ir profesionali. Labiau negu dabar? Tobulėjimui ribų niekada nėra. Aš negaliu komentuoti, ką pasakė prezidentė. Čia reikėtų klausti patarėjos, kur yra kartu su manimi. Ar palinkėjo asmeninės sėkmės? Be abejo.